Donatas, šiose rungtynėse nuo pat pradžių jūs užklupote Vilniaus Žalgirietės, parodėte jūsų atakos potencialą, ankstyvas įvartis ir tada Lianas Gedminaitės dar vienas įvartis suteikė 2-1 jums persvarą ir galiausiai Žalgirietėms pavyko prieš pirmą kėlinio pabaigą išlyginti rezultatą. Kaip tu apibūdintum tą kėlinį, jūsų pastangas atakuoti ir tą džiaugsmą pelnius tokius gražius įvarčius? Kaip į kiekvienas rungtynės visada ateina nusiteikusios, kovoti, nepasiduoti, nesvarbu, koks bus rezultatas, niekada nepralaimėti pirmų kamuolių. Kaip bus, jau tai bus, bet kad po varžybų išeitumėm iškeltom galvom, nenusivylusios savimi. O pirmas kelinys tikrai buvo įtemptas, labai džiaugiuosi, kad pavyko išsiveržti į priekį pirmų įvarčių, kuri pelnė mano komandos draugė, bet gaila, kad tas rungtynės pačioj pabaigoj paleidom. Ir tai lėmė karštis, viskas, nuovargis dar ant pačio galo ir taip gavosi viskas. Jūsų dabar laukia dar vienas rungtynės prieš Šiaulių SGFA Šiaulių ekipą. Na, kova dėl trečiosios vietos lygą šiais metais itin įtempta, sutinki? Taip, tikrai taip. Ir tikėtina, kad jūs po savaitės laimėsite tas rungtynės ir sumažintis atsilikimą nuo Kauno Žalgirio, bet visgi grįžtant prie šių rungtynių, kaip vertintum antrąjį kėlinį, ar jūs turėjote visgi galimybę išlyginti dar rezultatą, pakovoti bent dėl taško Vilniuje? Galėjom, visada galim tai padaryti, nesvarbu, koks bus rezultatas. Svarbu yra nepasiduoti, nenuleisti galvų. Mušti tikrai reikia. Aikštė nėra tokia, kai ant dirbtinos žalė žaidė. Ir ne taip tai yra, vis tiek čia yra ne tokia žalė, nelygus paviršius. Ir kamuolį šokinėje tikrai vartininkai nėra patogu pagauti tokį kamuolį, galėjom tikrai išlyginti ir netgi laimėti. Kokie jūsų planai trečiajam ir ketvirtajam ratui, pasiruošimas, kada jūsų komandos bus antrąjį čempionato pusėje? Turėsim, kiek žinau, savaitę atostogą ir pradėsim pasiruošimą, o taip pat bus aukščiausi tikslai antra arba trečia vieta.